Labas vakaras. Pirmiausia, labai noriu padėkoti žiūrovam. Žinau, kad labai nedėkingas laikas buvo žaist rungtynės, bet dėja tokia susiklosčių situacija, kad tokiu laiku turėjom žaisti, tai pirmiausia, didelis dėkui jiem už palaikymą. O apie pačias rungtynės, kad ir kaip būtų smagu, bet tai yra pirmoji dvikova, žaidžiama taškų skirtumo sistema, tai kaip sakom, tikrai galim pasidžiaugti, kad kažkokia tai šiokia tokia tą persvarą turim, bet ta serija, aišku, jinai labai negreitai, tik tai sausio mėnesį, bet faktas, kad smagu yra laimėti. Atrodo, kad to noro už varžovus turėjote daugiau. Praktiškai kiekvienas žaidėjas buvo pasiruošęs skristi dėl kamuolio ir dažnu atveju ir krito. Taip. Ne, ta prasme, ką aš galiu pasakyti, tik tai didžiausia padėka žaidėjams, žaidė daug jų net su mikrotraumom. Danielius iš vis žaidė su tokia trauma, kur tikrai turėtų ilsėtis, bet ta mūsų tokia situacija, kad tų žmonių nėra ir visiems esam dėkingi ir tikrai, sakau, tas momentas, kai tu žiūri žaidėjus, matai, kad jau iš tų paskutiniųjų varo. Tai tikrai varėm iš paskutiniųjų šiandien ir normalu, nes mes tikrai paskutintas kelias savaitės turėjom įtemptą grafiką, praktiškai be laisvų dienų darėm, tai didžiausia žaidėjom palaima buvo, kad sužinojo, kad gaus dvi laisvas dabar. Atrodo, kad prieš rytą galima praktiškai be tritaškių laimėti. Tik tris pataikėti iš 24. Labai neramina tas, jau ne pirmos rungtynės, kai namuose tokių procentų metam, netgi buvo šiek tiek geriau rungtynėse su Neptūnu 18%, dabar tai tikrai atrodo krepšys užsirišęs, bet džiaugiamės, kad ir be tritaškių sugebėjom laimėti rungtynės. Tai ne tik tritaškių, nors labai gerai kovojat, bet lentą smarkiai irgi pralaimėjot, jie 11 kamuolių daugiau atkovojo ir polime daugiau. Ar per karjerą yra dar buvo tokios rungtynės, kad tragiškai mesdami tritaškius ryškiai pralaimėdami lentą iškovotumėt pergalę? Aš manau, kad yra ir ne vienos, bet manau, kad toj grafoj, klaidų grafoj, jeigu pastebėsit klaidų grafą 9 klaidos prieš 21, tai vėl 12 skirtingų situacijų turėjom, ta prasme, rytas prarado kamuolius 12 kartų daugiau, tai atsidarė mums tų daugiau atakų, tai tai tiek. Mane tai labai nustebino Rodrygešas, pirmą kartą jį mačiau taip žaidinti, jis toks atrodė nerangus, lėtas, pasirodo, gali žaisti visai kitaip, gal jam geriau, kai jis gauna daugiau minučių, kai išvyko Petrilevičius ir galima sakyti, kad tai gal geriausias jo sezono rungtynė, vienas geriausias. Tai žinot, tas visada yra pasitikėjimas žaidėjui, auga ir šiaip jisai gerai dirba, mes neturim pastabų jam. Jisai yra jaunas žaidėjas, taip jisai yra legionierius ir visi tikisi, kad jau turi būti tempiantis komanda, bet mes supratom priešimdami, kad tai nėra tas pagrindinis mūsų žmogus, kad jisai daugiau turės padėti rotacijoje, bet šiandieną, bet kaip sakau, tikrai Rafa gerai, bet kurį žaidėją galiu, kaip sakau, negaliu nei vieną nuvertinti. Šiandien su skausmais, su pražangom, su problemom, su emocijom, bet toks vienas kumštis buvo komanda. O kada grįš į rikiuotę traumuotas Davisonas, dar šie Virbinskio ir Stenionė nebuvo, ir kas Lavrinovičius dar nykstelė atrodo koja, kada jie visi sugrįš atsistatys? Virbinskis, manau, kad jau su mumis sportuos penktadienį, šeštadienį tiksliau, mes, kaip sakiau, turim kelias laisvas dabar. Tai manau, kad sekančius treniruotis jau pradės sportuoti pilna jėga. Bredas paskutintoj treniruotėj išsisuko koją, tai čia yra čiurnos trauma. Jis dar bandė apšilimą daryti, susiteipavo, išgėrė nuskausminamųjų, sitrynė tepalais, bet nu, matėm, kad ne tikrai be šansų. O Lavrinovičiui pirmiausia reikia poilsio. Jis ten turėjo tokią traumą kojoje ir šiandieną vėl tą pačią koją užsigavo. Tai mums to poilsio svarbiausia reikėjo. Tai dieną iš dienos žiūrėsim, bet labai tikiuosi, kad tai nėra rimtos traumos. Vietoj Petrilevičiaus jau kažko ieškot ar neieškosit? Tai mes ieškom, mes iškart sakėm, nuo pat pradžių, kai tik sužinojom, mes pradėjom ieškoti, bet nu, ta rinka tokia yra, kokia yra, mūsų galimybės yra tokios, kokios yra. Tai kaip ir sakau, mes nenorim kažkaip tai perskubėti, suprantam, kad tos rungtynės veja rungtynės ir tų
visos jos mums yra svarbios, bet tikrai ne, kaip sakau, bandysim nepadaryti klaidos ir nepasiimti žaidėjo, kuris pirmiausia, nenorim, kad būtų sugadinta atmosfera komandos ir pati darna. Nes žaidimų, čia nuo trenerio daug kas priklauso, kaip tu išnaudosi, mažiau ar daugiau, kaip matėt, Rafaelis mažiau gaudo žais, gavo šansą, pasinaudojo, tai čia nuo trenerio daug priklauso. Bet mums labai svarbu yra žaidėjo charakteris. Nu, Žagaras nepataikė tritaškių, bet jo prasiveržimai na, kosminiai, spūdinginiai. Neįtikėtinas greitis, ar galim sakyti, kad nu, jis dar ir patobulėjo nuo sezono pradžios, atrodo, mėgavaisi žaidimu, jis be jokios įtampos. Šiandien jis buvo panašus į tą Žagarą, kurį turėjom iki lango. Gal taip pasakysiu, nes paskutinių rungtynių prieš langą su Lietkabeliu jis nežaidė dėl ligos, tada išvažiavo į Latvijos rinktinę, ten 5 dienas pragulėjo, nes turėjo COVID-ą ir jis nesportavo. Praleido ir mūsų tą treniruočių stovyklą, kur klubas buvo mums sudaręs galimybę Druskininkuose stovyklauti. Tai jis tik dabar grįžinėjo į formą, jo praeitos rungtynės matėsi, kad toks per jėgą viską žaidžia. Dabar kažkiek tai tikimės, kad ta forma grįžo, šiandien pasirodymas fantastiškas. Ir paskutinis tas dalykas, jo jam techninė pražanga už vaidybą, kaip atrodė ta situacija? Ką aš galiu pasakyti? Ką aš galiu pasakyti? Nu, eilinės rungtynės, kur viskas priklauso nuo to, kokį mes pasitikėjimą duodam varžovui. Jos labai priminė mūsų paskutinės rungtynės LKL su Šiauliais. Ir mes žinom, kad visos, kiekviena LKL komanda, jeigu mes duosim pasitikėjimo, jie žais ir jie neturi ką prarasti ir tikrai kabinsis ir šaunuoliai Kėdainiai. Jie tikrai nori pasveikinti su pergalę komandą, trenerį. O kas liečia apie mumis, tai aišku, turbūt visų pirma pats turėčiau prisimti, nes turbūt tinkamai nenuteikiau komandos, gal net tie žodžiai buvo parinkti. Tikrai ir pačio pusė daug kas šitose rungtynėse, bet kai pradė rungtynės pramesdamas iš pokrepšio, negrįždamas visiškai į gynybą, čia yra tik tai apie žaidėjus. O labai daug klaidų padarėt, 21, ko galima taip paaiškinti, Margerio 5 klaidos, 4 Fridriksono. Galbūt galima paaiškinti, kad gal su netinkamu mentalitetu atvažiavom, galvom, gal daugiau norime laimėti tas pirmas rungtynės, bet iš tikrųjų tos rungtynės, kai yra iš taškų skirtumo iš 2 rungtynių, tai kiekviena taka yra labai svarbi ir mums trūko šiandien kantrybės. Mes norėjom iš pirmos opcijos atakuoti varžovus, varžovai tą perskaitė ir labai naiviai praradom begalę kamolių, kur tikrai turėjom būti brandesni. Ar galim sakyti, kad na, Fosteris rimčiau nusiteikė žaisti prieš stipresnės komandas, šiandien likti su potencialiai silpnesne? Komanda žaidėt ir ar nėra taip? Manau, čia ne vien Fosterį tas liečia. Mes nesam dar tokioj sezono stadijoje ir tokiam lygyje kaip komanda, kad mes galėtume rinktis, kurias rungtynės mes žaidžiam, kurias rungtynės nežaidžiam. Ir čia sakau, visų pirma, tai ant manęs tai eina, o kitas dalykas irgi žaidėjai. Mes jį turim išgauti kažkokį stabilumą ir eit ant tos bangos, kurią pagavom, bet... Šiandien labai keista, kad mes nuvertinom varžovą, prieš kurį jau šį metą jau buvom pralaimėję. Bet gal pralaimėjimą lėmė ne vienus teikimas. Pavyzdžiui, jūs lentą laimėjot labai užtikrintai, 11 kamuolių daugiau atkovot ir polime 11 nusėmėt, jie tik 7. Ar vis dėl tik nusiteikimas prastas? Manau, kad viskas mūsų galvose. Esam geresnė komanda negu šiandien ir turim daryti teisingas išvadas.